Šiandieną žaidimų naujienose. Pagaliau atskleista Petė Molinek smalsumo kubo paslaptis. Paskutinė minutė buvo paskelbta Red Orchestra Rising Storm išleidimo data. Prasidėjo DayZ Standalone Alpha versijos testavimas. Pasirodė The Last of Us žaidimo įkvėpto internetinio serialo pirmoji serija. Crysis 3 atnaujinimas sugražins žaidėjus į džiungles. Pirmieji Wolfenstein The New Order žaidimo eigos vaizdai. Viršgarsinis ežiukas grįžta į Nintendo konsoles. Ir dar daugiau naujienų iš žaidimų pasaulio. Taigi, pradedam! Jau seniau kalbėjome apie originalų Petė Molinek sumanimą. Jis žaidimų mėgėjams siūlė patiems pavargti, kad sužinotų apie naująjį šio kūrėjo projektą. Reikėjo naikinti mažas paslaptingo kubo detales. Štai pagaliau šią savaitę buvo atskleista, kasgi jame slepiasi. Paskutinėje detalė nunaikinęs Brianas Hendersonas išvydo patį Petė Molinek, kuris kelių minučių filmuke paaiškina, kągi jis laimėjo. O laimėjimas išties originalus. Naujame žaidime Godus Brianas taps pačiu visagaliu dievu. Kaip visa tai bus įgyvendinta, kol kas nėra žinoma. Projekto Godus tikimasi sulaukti šių metų rugsėjo mėnesį Android, iOS, Mac ir PC platformose. Vienas iš labiausiai žaidžiamų asmeninių kompiuterių žaidimų League of Legends sulaukė dar vieno pristatomojo filmuko. Šį kartą parodoma tamsioji projekto pusė – žiaurios ir įnirtingos herojų kovos. Tad dingsta bet koks vaikiško žaidimo įspūdis. Jeigu dar nesate išbandę šio žaidimo, tai gal po šio filmuko League of Legends jūsų vilios. Esame įpratę, kad apie žaidimo išleidimą pranešame likus kokiems 6 mėnesiams. Tada laukiame tos dienos visą šį laiką. Bet štai Tripwire Interactive kompanija pasirinko kitą kelią. Apie Red Orchestra Rising Storm išleidimą pranešė beveik paskutinę minutę, likus vienai dienai. Šiuo metu jau galite įsigyti ir žaisti šį žaidimą, nes jis pasirodė prieš 24 valandas. Na kągi, visai maloni staigmena žaidėjams. DayZ kūrėjas Denas Wallace patvirtino, kad jau prasidėjo ribotas DayZ Standalone Alpha versijos testavimas. Kol kas tik išrinktieji gali džiaugtis šiuo projektu. Atvirasis testavimas taip pat ne už kalnų. Kūrėjai planuoja jį pradėti birželio mėnesį, tad būkite pasirengę. Beje, DayZ naudos panašų apmokestinimo modelį, kokį naudoja ir Minecraft. Jeigu norėsite gauti prieėjimą prie testavimų, reikės susimokėti tam tikrą pinigų sumą. Taip nusipirksite savo vietą bandytojų komandoje. Projekto išleidimo data dar nėra žinoma. Minecraft kūrėjų kolekcionuojimų kortų strateginis žaidimas Scrolls pasirodys jau po kelių dienų birželio 3 dieną. Tiesa, tai nebus galutinė projekto versija, o tik atviroji beta. Na, bet Minecraft kūrėjai pritaikys jau seniau naudotą praktiką ir šią versiją apmokestins $20. Tad jeigu norėsite išmėginti šį žaidimą, teks patuštinti savo piniginę. Vis dažniau nepriklausomi trumpų filmų ar serialų kūrėjai griebėsi kompiuterinių žaidimų istorijų. Štai neseniai pasakojame apie kuriamus BioShock ir Payday serialus, o dabar pristatome The Last of Us istorijos įkvėptą What Remains serialą. Jau pasirodė pirmoji serija, ją galite pažiūrėti paspaudę ant sumažintos filmuko versijos arba susiradę nuorodą mūsų YouTube kanale video aprašyme. Crytek nusprendė grįžti prie savo ištakų ir Crysis žaidimo veiksmą perkelti atgal į džiunglės. Panašu, kad pagaliau buvo išgirsti visi fanai, kurie ne kartą kūrėjų maldavo, kad visos kovos vėl vyktų atogražų salose, o ne šaltose Amerikos miestuose. Tai bus tik Crysis 3 papildymas, o ne naujas žaidimas. Apie išleidimo datą kompanija kol kas nekalba. Artėjant E3 parodai, daugelis kūrėjų ir leidėjų atskleidžia vis daugiau informacijos apie savo kūriamus žaidimus. The Evil Within kūrėjai Tango Gameworks neišimtis. Jie parodė keletą pirmųjų savo projekto paveikslėlių. Jau galima susidaryti pirminį įspūdį apie šį siaubo išlikimo žaidimą. The Evil Within naudos ID Software kuriamą ID Tech 5 varikliuką. Tai nieko keisto, kad vaizdai pribloškia savo detalumu ir kokybe. Šį naujausią ID kūrinį naudos ir daugiau Bethesda išleidžiamų žaidimų, tokių kaip naujasis Wolfenstein ir Doom 4. Į Tango Gameworks mums paruoštą košmarą bus galima pasinerti tik kitais metais. Dar vieni kūrėjai nusprendė parodyti savo kūrimą projektą plačiajai publikai. Machine Games Studio su visais pasidalino pirmoji naujojo Wolfenstein The New Order žaidimo eigos filmuku. Šiame video netruks susišaudimų, futuristinių robotų ir žinoma priešiškai nusiteikusių nacių. Daugiau informacijos sulauksime E3 parodoje, o pats žaidimas pasirodys šių metų pabaigoje. Vis rečiau tenka kalbėti apie žaidimus, kurie skirti išskirtinai Nintendo konsolėms. O ir apskritai, Wii U žaidimų kompiuteris toli gražu neblizga rinkoje. Bet gal šią situaciją kažkiek sušvelnins naujasis Sonic Lost World žaidimas. Kol kas buvo parodytas tik debiutinis filmukas, tad smulkesnė informacija nėra žinoma. Pranešta tik tiek, kad šis projektas bus skirtas išskirtinai Wii U ir 3DS konsolėms. Baltarusijoje neseniai nutiko ganėtinai įdomus įvykis. Vienas paauglys pavogė kito nepažįstamo žmogaus tanką World of Tanks žaidime. Tai nieko nestebintų, bet šį kartą milicijos pareigūnai padirbėjo iš peties ir išsiaiškino šį nusikaltimą. Nusikaltėlis buvo susektas ir nubaustas, kadangi paaugliui tik 15 metų, tad atsakomybė prisims jo tėvai, kuriems skirta administracinė bauda. Beje, verta paminėti, kad nukentėjusysis yra karininkas. Akivaizdu, kad kibernetiniam kleptomanui nepasisekė pasirenkant auką. Tai puikus pavyzdys, kad ir virtualūs daiktai turi savo vertę.
Šią savaitę pasirodė dar vienas mūsų paruoštas žaidimo pristatymas – Remember Me. Kas dar nematėte, kviečiame pažiūrėti. Tiesiog spauskite sumažintą video paveikslėlį arba ieškokite nuorodos video aprašyme. Kaip visada penktadieniais, mūsų Facebook paskyroje galite rasti rekomendacijų, ką savaitgaliais žaisime mes ir mūsų žiūrovai. Tad jeigu jums sunku apsispręsti, ką žaisti, užsukite pas mus į svečius ir gal tai padės jums išsirinkti. O juokingiausia tai, kad komentaruose žmonės vis rašo, kiek jūs galite nulaifinti, eikite į lauką. Taigi jums niekas ir nesako, kad visi ir žaidžia ištisas dienas. Jų galima pažaisti tik kelias valandas, o visą kitą laiką praleisti lauke ar užsiimant kitą veiklą. Juk ir jūs, kritikai ir nežaidėjai, negi visą savo laisvą laiką praleidžiate tik prie vieno užsiėmimo. Tai tiek šiam kartui žaidimų naujienų. Turiningai praleiskite savaitgalį, kad ir ką beveiksite. Ir iki pasimatymo pirmadienį. Iki.